Bet šita rinkiminė kampanija įspūdinga ir tuo, kad joje dalyvauja čempionai. Šitas čempionas žino, turbūt, kad kiekviena pergalė prasideda nuo didelio, didelio darbo. Suprantu, kad tas darbas reikalauja aukų ir jau matau, kad iškeitė žmonai du jaunus vyrus ir artimiausių laikų su jais plauks vienoj valtyje. Keletą mėnesių susikoncentruosi darbą tam, kad pasiektų geriausią rezultatą. To rezultato aš tikiu. Kaip rinkimų štabo vadovas, pasitikiu jo komandą, pasitikiu jo pačiu ir tikiu, kad rezultatai gali būti įspūdingi. Dar svarbiau, kad jis formuoja ir įspūdingą komandą savivaldybės tarybos narių, kurie bus su juo visos porinkiminėme laikotarpyje ir kuri ta komanda bus tam, kad įgyvendintų tikslus ir užsibrėžtus uždavinius. Bet žinot, kaip pasakiau čempionas, tai suprantu, kad čempionui reikia ir įrankių, su kuriais galima būtų pasiekti tą rezultatą. Todėl, gerbiamas Jonai, kandidatai merus ir būsimas merė, dovanoju tau irklą, kuriuo pasiekti pergalę. Ačiū labai.